iškovojus gan lengvą pergalę, šios rungtynės, kaip sakant, buvo neplanuotas, bet labai staigiai įvyko. Taigi, koks jūsų vertinimas šių rungtynių? Rungtynės kaip rungtynės, aišku, šiek tiek lengvesnės negu iki šiol buvusios. Jaunimas gerai, kaip sakyti, turėjo į ką pasilygiuoti, o vyresni mūsų žaidėjai, kurie jau labiau patyrė, tai jie parodė kai kurios savo sugebėjimus. Nesakyčiau, žaidimas buvo toks korektiškas, sakyčiau, švelniai sakant, nebuvo tų baudų, nieko, jokių intrigų, tai pergalė yra pergalė, niekada negali girtis, ar čia buvo lengva ar sunku, bet yra smagu ir matosi, kad daug valaus tokio augančio jaunimo yra ir tai man tai daro tokį gerą įspūdį. Taigi, nors šios rungtynės jums nesusiklostė gal kaip tikėjotės, bet visai neblogai priešinotės lygos lyderiams. Ko pritrūko iki pergalės? Tai pritrūko tos energijos, savų metimų nesusimetėm. Po savaitgalio atėjom nesuskaupę, tai energijos, kaip sakiau, visus pasimetė, nes kaip pritrajom. Čia turbūt jūs išderino jūsų žaidimą tai, kad netikėtai sužinojot, kad čia yra varžybos. Gali būti. Gali ir toks būt variantas. Buvom pasiruošę treniruotį, bet sužinojom, kad žaisim varžybas, tai truko poilsio, pasiruošimo, nusiteikimo. Bet kaip matom, šypsenas iš jūsų veido nedingo, tai linkime sėkmės į ateitį ir dar iškovoti pergalių reikia. Ačiū.